Filmuoja, filmuoja. Kol kas dar neįstačiau savo mikrofono, dabar yra internal Sony Z1 mikrofonas, Sony Hebra. Tiesą sakant, dar dirbu prie savo visų darbų. Sutartis panašiai, kai kurios rėmėjus pasitvirtino, kai kurie dar laukia, tai net visiškai nespėjau pasižiūrėti YouTube'ai apie šitą fotiko apžvalgos. Matau savo šonį ekranėlį, fokusas, matau, dirba labai gerai, ranka, veidas, ranka, nu, ranka, veidas, autofokusas gerai dirbo, sorry, kad čia ploju, buvau pas dantistą, užmarino pusę burnos, fokusuoja, dabar čia mes yra trys funkcijos, yra standard, yra middle, kažkas tokio, ir yra active. Čia kalbant apie stabilizaciją, todėl vaikštant, čia nais dabar įjungtas jau pats aktyviausias modas, todėl jisai visą vaizdą, kurį dabar matote aplink šoną, jisai apkropina. Taip pat nežinau, koks yra garsas. O garsas yra šūdinas. Man teko per programą sukelti visus dar garsus, kad apskritai būtų galima apskritai girdėti kažką, bet čia gal labiau mano problema, nes tiesiog nepažaidžiau su garso nustatymais prieš visą vlogą. Tai tiesiog decibelų reikėjo daugiau duoti, nes čia kaip atrodė, kai garsas yra, kai buvo originaliai su basic nustatymais fotikė. Pasižiūrim. Bet aš dabar filmuoju ant GoPro stiko. Tai va tokio, maždaug tokio ilgio. Tai kaip tai va laikau. Ok, važiuojam toliau. O matote tokį vaizdą apkropinti. Tai iš dalies nemažai apkropina, tai bet turint omeny, kad aš su pončiūtas esu pribratęs vis tiek su GoPro stiku filmuoti, tai man nėra didelė problema, nes vis tiek aš atstumą išlaikau nemažą. Čia yra viskas auto. Viskas yra auto. 25 fps, 50 megabitreitų filmuoja ir exposure, ISO, viskas yra auto. Kuo paprasčiau, kuo originaliau ir kuo greičiau, kad greipi, filmuoji, didi kišenę ir bėgi ir važiuoji toliau. Kas liečia zoomą, turėtų būti neblogas zoomas. Zoomas neblogas. Tiesą sakant, net nežinau, kokią kokybę filmuoju, ar HD, ar 4K. Tai ką dabar daugiausiai domina, tai turbūt yra būtent jo šeikinimas, kiek jisai kruta, bėgant, važiuojant ir panašiai. Galėsim išeiti lauką, bet dar ne dabar, dar turiu darbų, tai reikia vlogą dar sumontuoti ir kitus dalykus. Bet surasiu kokią labiau apšviestą gatvelę, galėsim nuėti pabėgioti. Tai šitas dalykas mane domina šitam fotike. Kitas dalykas mane domina, tai yra garsas. Dabar yra tiesiog fotiko, bet aš prie jo galiu pritečinti savo šitą mažylį. Fokusuoja neblogai. Nu, kad fokusas geras, čia iš to net jau nereikia nieko tikrinti. Viską labai gražiai sufokusuoja. Greit iš toliu, greit iš arti, labai gražiai dirba. Tai čia jokių Sony priekaištų nėra dėl to. Tai va, garsas. Tada garsas ok, tada drebėjimas. Ir viskas tom pasakyta. Kas liečia flip screeną, aš beveik jo nenaudoju. Žinau, kad daug vlogerių mėgsta naudot, va, taip, savo ekranėlį žiūrėti, kaip jie atrodo. Aš to realiai niekad nedarau, bet labai patogu susidėlioti kompozicijai. Čia pasižiūriu, ok, viskas čia yra. Tvirtis, tarkim, čia telpa, mano veidas telpa, ok. Bet dažniausiai aš taip nedarau, žiūriu tiesiai į kamerą ir tada turiu realų kontaktą, ryšį su žiūrovu. Tai tas dalykas, bet ekranas atsverčiamas yra labai gerai pasitikrinti kompozicijai. Ir viskas. Tai tiek turbūt šiandien pasibandysim su šitą kamerą. Bet jau fokusas mane labai tenkina ir gal jau net dėl to verta šitą kamerą 700 eurų grubiai. Bandysim pritečinti
mikrofoną. Ir dar reikės pasižiūrėti per YouTube, kaip tą mikrofoną, kokius decibelus geriausiai nustatyti, sureguliuoti. Tai tiek žinių ir ant ryžių. Atlėkiu į miesto centrą, jau pusė pirmos nakties, tai pagalvojau, gal visai ir variantas čia nais, lėkti nėra žmonių. Užsidėjau mikrofoną, priklievau, tikiuosi, žmogus labai nepyks, kad čia nais truputį išsidirbinėjau, bet kitaip nelabai turiu kaip primontuoti mikrofoną. Tai visi šitie kadrai tiesiog sufilmuoti iš mano rankos, sakyčiau visai stabilu, turint omeny, kad viskas iš rankos, viskas naudojama image stabilization, kas yra viduje, su active funkcija. Ir galim pabandyti, kaip atrodo vaizdas, dabar pasižiūriu savo šoną, šiaip niekad neturėjau objektyvo šone, dabar ne objektyvo šone, bet ekranėlio šone, visą laiką, kai būdavo Canon'o viršui, tai kažkaip truputį kitaip, čia nes šone labiau gal blaško, bet iš kitos pusės man jo niekad nereikia. Turint omeny, kadangi fotikas gerai fokusuoja, dar pasitvirtinam, ar gerai fokusuoja, fokusuoja, jo, kaip ir neblogai atidirba savo darbą, miestas, aš, žodžiu, neblogai, tai iš dalies ekranėlio net nereikia. Kitas dalykas, šitas ekranas nėra touchas. Kaip ir ne, čia nais jokia funkcija neveikia paliečiant pirštą, išskyrus, jeigu tu nori pakeisti kažką kitą sufokusuoti dalyką. Tai jeigu aš paspausiu, tarkime dabar ant pilies, tai turėtų sufokusuoti pilį. Jo, jeigu paspaudžiu vidurinį mygtuką už fotiko, cancelina ir vėl mane fokusuoja. Tai vienintelė funkcija, kuri veikia ant ekrano, tai yra būtent fokusas. Kiti visi nustatymai niekas neveikia ant ekrano. Čia gal toksai biški gėdingas dalykas Sony, bet iš kitos pusės visai paprastas valdymas yra ir per patį body, tai man labai netrukdo. Kas gerai atrodo ant šito fotiko, turbūt pastebėjot geriau negu ir Fuji, kad čia nais aperture galima išspausti iki 1,8. F yra 1,8, tai vadinasi pats objektyvas, pats fotikas yra šviesesnis ir va dar ypač čia nais prie šviesos ir fotikui nereikia prievartauti ISO. Tai, pavyzdžiui, šiuo metu ISO pas mane dega 1000. Su mano Fujiku tai turbūt degtų kokie 3000. Vadinasi, atsiranda grūdėtumas, nešvarumas ir jau nebe toks švarus ir skaidrus tas vaizdas tiek tamsoje aplinkoje va mieste, tiek ir vakare pas mane kambarį. O dabar jungiau standart stabilizacijos modą, tai iškart matosi, kiek aplinkui mane yra daug ploto, bet man įdomu, kaip jisai veikia. Nes jį yra 3 lygiai, tai standart yra pats per patį viduriuką, galim pabandyti pabėgioti, tarkim. Pažiūrim, kaip šeikina vaizdas. Aš esu su GoPro stiku, nesu jokių džiobių, tai vadinasi mano fotikas ir mano visa sistema yra lengvesnė. Kuo sistema lengvesnė, tuo vibracija taip pat didesnė. Gerai, ir dabar po 1, 2, 3 aš grįžtu į active modą. Tai iš karto matosi, kiek aplinktui mane apsikarpo. Ir galim vėl pabandyti pabėgioti. Nu, žinokit, aš kai važiuosiu dviračiu, tai daugiau rankos neištiesiu. Tai
kiek tik tais aplink mane galėsit matyti sąlyginai. Bet šitas turėtų būti dar labiau smooth vaizdas. Ir po 3, 2, 1 aš vėl grįžtu į eterį. Tai matot vėl. Čianais dabar įjungtas, tiksliau visiškai išjungtas stabilizatorius. Tai vadinasi, ta kamera turėtų kur kas labiau krūtėti. Aš nesuprantu, šiaip biškį net krūta mano lazda. Čia dar toksai papildomas neigiamas dalykas. Gerai, pabandom pabėgioti be visiškai jokios stabilizacijos. Čia turėtų būti ne taip smagu, bet pas to, kai grįšiu prie kompo, įvertinsiu, kaip kas ir čia nais vyksta. Bet kam įdomu, tas dalykas, kad tarp jokios stabilizacijos ir middle nėra kropo. Ar aš bent jau realiai nepastebiu kropo. O on active, ant trečio lygio, tai labai jau stipriai gan apkropino. Tai čia va vėlgi klausimas, gal verta rinktis tą middle. Tuo jungsiu middle, standard, 3, 2, 1 ir dabar ant standard. Tai tiek, kiek sukeba objektyvas apriepti manęs, tai tikrai tenkina, bet nežinau kaip stabilizuoja. Kas man bent patinka šitame fotike, kad yra greitas zoomas. Gal atsimedat su mano Canonu prizūminti kažkokį dalyką, kol filmuoju, užtrunka. Dabar greitis tikrai neblogas. Greitis tikrai neblogas. Realiai galima net pasirinkti. Dabar čia yra fast, bet galima pasirinkti ir slow. Gal tie žmonės, kurie mėgsta kažkaip gražiai, iš lėto prizūminti kažkokį dalyką, tai tas gal ir suveiktų. Aš kaip vloginu, man reikia staigiai ir greitai kažkokią medžiagą pagauti, kažkokį judesį pagauti, tai aš vertinu labiau greitą zoomą. Tai čia dar vienas papildomas bonusas, kas taip pat daugeliu fotiko, taip pat ir šitam Sony yra įprasta, ką aš labai dažnai naudoju. Aš kaip paspaudžiu filmavimo mygtuką ir jau matau, kad viskas reikia kamerą dėti į kišenę. Aš dažniausiai filmavimo mygtuko kaip išjungimo nespaudžiu antrą kartą. Aš iš karto spaudžiu kameros išjungimo mygtuką ir tokiu būdu medžiaga yra užfiksuojama, išsaugoma ir fotikas išsijungia. Nežinau, kaip kiti fotikai, gal kitur yra, kad gali pakipti tą medžiagą, gali užstrikti arba net neišsaugoti filmuotos medžiagos. Su šitų Sony viskas kaip ir tvarkoj. Einam truputį dar tamsesnę aplinką, kuo man f1.8 tikrai pagelbės. Kas gal man nelabai patinka šitoje kameroje, tai gal pati kameros kokybė, pats sudėjimas, gal atrodo labiau tokia plastik, ypač gal mygtukai tokie, biški krūtantis, biški su, nu, tokie. Canonas atrodo tvirčiau, gražiau, stipriau sujungtas, padarytas, pagamintas. Visgi Sonys šitas atrodo toksai labiau žaislinis. Na, bet filmavimo kokybė panašu, kad visai čia jo yra nebloga. Grįžtų į active stabilizaciją. Taip, tai kiti dalykai, kas dar čianais gerai yra šitame fotike, kad čianais yra endofiltras integruotas, tai užtenka vieną mygtuką paspausti ir endofiltras įsijungia. Nes, kaip žinote, kiekvieno sisteminio ar bet kokio veidrodinio fotoaparato, jeigu tu nori endofiltrą, tu turi jį iš dalies fiziškai užsisukti. Nu va, o muilinukės turi va tokį bonusą, ne visos šitas turi, kad tu gali tiesiog paspausti endofiltrą ir kai būna labai saulėta diena, tavo vaizdas gauna akinių vaizdą, žodžiu, pritemdo saulę. Kitas dalykas, ką dar žiūrėjau apie šitą fotiką, čia nais prieš kažkurį laiką, žiūrėjau baterijos patvarumą. Tai šita kamerytė sugeba filmuoti 4K ir aš dabar įsijungęs PAL sistemą, tai kiek matau, PAL sistemą leidžia man filmuoti tik tais ant 25 fps, tai vadinasi ant NTSF sistemos galėčiau filmuoti 30 fps, nemanau, kad daugiau.
Bet ant 4K šitą kamerytę sugebėjo išfilmuoti valandą laiko, be sustojimo. Kas yra įspūdinga. Mačiau tiesiog žmogus, kaip paleido timelapsą ir po valandos laiko išsikrovė. Tai nemanau, kad sufeikinta. Tai baterija tikrai nebloga. Taip pat yra va jackas mikrofonų, kaip ir sakiau. Taip pat šitą kamerą kraunasi nuo powerbanko yra jungtis. Tai irgi patogu. Nu kaip fainai, čia nais viską padarė, apšvietimo, lempų pilno, sniego taip pat, lankų taip pat. Nulaužtų ne vieno. Nu tik yra vienas be tinkliuko, bet šiaip neblogai, neblogai. Bam, biški zoomo. Good. Nu va, be tinkliuko. Sorry, šaika, kad jau kelintas vlogas vyksta būtent tamsoje, nakties periodu. Vis kažkaip nesuspėjau su darbais, nes dieną vyksta visokia buhalterija, analizės, bendravimas su rėmėjais, vlogų montavimai ir panašiai. Ir paskui atsikošiu, kad jau žiūrėkit 10-11 nakties ir tik dabar galiu kažką padaryti su vlogu, užbaigti vlogą ir panašiai. Tai sorry dėl to, žinau, kad naktį netaip žiūrisi vlogai. Iš kitos pusės, tamsoje testuoti naujas kameras man yra gerai, nes aš dažnai būnu tamsoje. Ta pati kelionės rutina, to kai būni palapinėje, tiek rytas ankstus, tiek vakaras, jis jau būna tamsoj. O tu vis tiek nori kažką į kamerą papasakoti. Tai ištestuot kameros galimybės tamsoje vakare prie mažos šviesos man labai svarbu, tai gal ir gerai. Kitas dalykas, kuris, jeigu taip dar daugiau apibendrinant šitą kamerą, tai tas va yra kropas, ar pavyzdžiui tiek vaizdo jums užtenka pamatyti, kas vyksta aplinkui mane, nes čia yra tas maksimalus kropas su maksimaliausia stabilizacija. Jeigu tiek užtenka, tai gal ir gerai tada viskas. Kitas dalykas garsas, bet manau su garsu viskas gerai, aš dabar pasijungęs mikrofoną su to pačia jungtimi, to pačiu mikrofonu, to pačia sistema, dvipusė lipne 3M juosta, tai prisiklyjavau, viskas gerai laiko, tai kas liečia garsą, manau, nėra didelių problemų. Ir šį bendrai paėmus, tai jo. Gun and run, run and gun, kamerytė, kur grėbi, čiumpi, pradedi filmuot, kiši kišenį ir toliau bėgi. Tokio tipažo, prie kurio aš buvau labai ilgai pripratęs, tai tas yra fainai. Sorry, beje, kad aš taip šneku kaip iš vlogerio pusės, nes nu, tas man aktualiausia, bet manau taip pat yra auditorija, kuriems įdomu, kaip šitą kamerą fotografuoja. Tai kažkaip nepasiruošiau šitos dalies šiandienai, tai, bet aš ir to būsiu su šitą kamerytę taip pat visą dieną, gal pavyks kažką pofotografuoti, bet kiek teko susidurti apskritai su point shootais, tuo pačiu Canonu, tai šiaip jos visos neblogai fotografuoja. Šiais laikais, va, kas liečia fotkinimą, tai viskas yra gerai. Žinoma, ne stiklas, ne sisteminis, ne kažkoks ten šūstras, bet tikrai neblogai. Dažniau šitos kamerytės ir apskritai visas kameras daugiau trikdžių turi ir problemų turi ir daugiau ką analizuotis reikia, tai va būtent filmavimo dalykus ten. O visokie šeikimai ir panašiai. Kas liečia fotografavimą, na tai žinoma, Sonys turi savo spalvas. Vienos jiems, kai kuriems žmonėms labiau patinka, man pavyzdžiui Sonys spalvas mažiau patinka. Jis tokios kažkokio atspalvį turi, man nelabai. Man Canonas ir Fuji's kur kas geresnės spalvos. Bet čia irgi skonio reikalas, tas spalvas taip pat galima koreguotis per programas, žinoma, aš tam nelabai turiu laiko, tai vien dėl to gal rinkčiausi, gal kažkokią kitokią kamerą, bet va, kas liečia autofokusą šitos kameros, tai mane tikrai stebina ir tenkina ir manau ir jūs tenkina. Tai va, tai iš to, kad ta tokia kamerytė, zoomas veikia greitai, gerai. Beje, zoomui yra taip pat 3 nustatymai, gali pasirinkti tą digital, dar kažkokį tipo geresnės kokybės. Tai šitą vidutinį pasirinkau, kur zoominant nesugadina kokybės, nes tas digital gali prizoominti dar labiau.
kas prilygsta, man atrodo, jei neklystu, 200 mm. Ko dar nepatikrinau, tai yra timelapsai. Nepatikrinau timelapsų, kaip jie veikia, tie visi nustatymai, tai va gal ir tai pabandysiu dar timelapsų pašaudyti su šitą kamerytę. O daugiau kaip ir viskas aišku, viršui. Čianais viršų galima uždėti tokį mafą ir jeigu jūs neturite išorinį mikrofoną, naudojate fotiko mikrofoną, tai galima uždėti mafą, kuris pridengia ir, žodžiu, sulaiko tą triukšmą, vėjo triukšmą. Tai yra toks bonusas arba net yra specialus belaidiniai, belaido mikrofonai, kurie įsistato čianais į viršų. Taigi toksai bonusas. Nu, o... Ar šita kamera verta 7, jinai dabar vaikšto tarp 7-800 eurų, tai ar jinai tiek verta? Gal ir taip, gal ir taip. Žiūrint, ko jūs norit, bet paliksiu verdiktą jums apačioje komentaruose. Ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad esate ir susimatysime rytoj. Ooh, yeah. Čiau.